Sveiki visi, jums čia ir šiandien norėčiau parekomenduoti šitą va gerą svetainę vagims.lt. Čia yra visokių gerų žaidimų, tokių kaip Minecraftas, CSGO ir visi, užeikit, linką paliksiu aprašyme. Šiandien mes žaidžiam Skevarsu ir šiandien žaidžiu ne vienas, o su... Macevitone. Jo, pas mus šiandien toks bus challenge, mes nenaudosim ne jokių džempų, mes bandysim laimėti tipo be džempo. Ir mes negalim tą prasme šokinėti. Nu, tipo, jeigu mes pašoksim, tipo, čia nieko gero nebus. Ja. Ir ta prasme, nežinau kaip gausiu. Aš turiu kepurę, pasiimk. Aš irgi, ai nu, okei. Okay. Ir ta prasme, čia žiūri, bus kažkur užlypti. Ir dar keksą pasiimk. Okei, žiūrėjau. Ai nu, žiūrėjau, efektyvumas. Tai gerai, aš kasiu čia blokus. Aš irgi biški. Bet palam, mums reikia medžio kažkiek. Nes tipo, kaip mes, ką tu darai, mes tai neišlypsim. Palauk. Jau galima per, palauk, žiūrėjau, laiptus lauži. Ai, žiūrėjau, aš turiu. Ai, aš turiu irgi. Taip, žiūrėjau. Dėk. Palauk, žinai, aš turiu vieną, palauk. Aš irgi turiu, nice. Bet žinai. Ir čia pastatau, pastrauk. Dėk vieną. Taip. Ir va čia padėk. Ir? Palauk. Duok, aš šitą išgausiu. Palauk, negalima iš šitų kažką padaryti. Ai, palauk, aš medžio turiu trys. Man rodos eis padaryti. Jo, eina, traukis. Pala, žia, aš turiu vieną, pala, žia, o taip, lip. Easy. Ne, čia bet tu einu užlipti. Viskas, einam čia nais atyk. Viskas užlipau, nice. Čia, gal turi lanką? Ne, neturiu, bet jaučiu čia sunku labai bus, nes, pala, einam va medžią kirsni. Pala, nice, žia, viskas. Tad pakirsi medžią, padarysim šitom laiptom, kad nenukristi. Man rodos, mes tai čia nieko neužmušim ir tiesiog laimėsim. Šiaip gali būti. Nu, bet žiūrėk, karočiai, mes jau... Aš turiu daug vienos, tai galim pabandyti į šitą salą tiesiog. Tai jo, pala, tu jau kilk, aš dar padarysiu laiptus. Gerai, svarbu. Svarbiausia, kad aš nenukryščiau. Jo, žiūrėk, nenukrysk. Va, viskas taip, turiu 30, užteks jau 30. Jo, žinau, pas mane yra dar 38, tai... Okay. Tada viskas, ateinu pas... Žiūrėk, kažkas mėtoj pasta, ten... Ta sniega ir ką ten, ar kiaušinis mėtoj... Aš valgyt neturiu. Aš vieną turiu tik fūdą. Aš galėsiu tau duoti. Okei. Okay. Ateik. Va, pasiimk. Okay. Žiūrėk, pala. Lipam. Jo, daryk tas... Aha. Pala. Taip. Nevarkė. Ble. Išgriauk geriau tą bloką, ar ne? Arba žiūrėk, pala. Iš šoną gi galima, taip, žiūrėk. O taip. Nu. Viskas, taip. Taip, okei. Okay. Pala. Šoka. Kaip? Nu, tiesiog. Nes galvau, toj nukrysiu, aš irgi. Aš tu be... O, žiūrėk, va ten vienas yra, ten du net. Čia yra du, eitė man, nepaimtu. Aš paimsiu kažką. Gal kažką namėsiu dar. Gerai, judam čia nais. Man rodos, kiek aš padariau, mums neužti. Pala, mums šaudo. Greitai. Aš pašokau netyčia, fuck. Nu tiek to, kur aš vieną kartą galim. Aš labai prisipratęs spausti space iš karto. Ja. Pirmas challenge'as, aš tai nežinau. O tu kelnes turi? Ne. Sink. O, nice. Ir dar toks mapas žiūri, ir dar lanką turi. Pas mus iš viso, kad laimės, žiūri. Aš jau statau, tipo, į viršų. Gale! O, mes vandenį, mes dabar neišlipsim. Žia, kas čia galva? Žia, jis padegęs, aš miriau, aš nukritau jau. Aš irgi. Gerai, pradedam iš naujo. Ką, žaisim dar kartelį. Pala, koks čia mapas čia mano, ajo, čia praisinas. Tai pala, kur čia reikia? Radai čia, ajo, žia, čia, tai aš net, aš jau į kitą šoną bėgčiau. Nice. Aš turiu kartą. Aš neturiu kartą. Aš turiu tau kartą. Duok. Na žiūrėk. Mes čia trys yra. Jo. Čia keturis teimas po trys žmonės, tai. Sako, turiu kardą, duodam man kirvį. Davai, kirsk. O kaip jis praėjo? Nu, praėjo ir uždarė. Žia, galim iš karto iki vidurės, tai pas mane yra bloko. Nu, bandam. Bet pas mane 15, taip. Ir pas mane 3. 4. Šaudo. Ai, ne šaudo. Mes jeigu tik šoksim, o mes... Ką daro? Nu,
Krys, greičiau, šok, mane numetė. Tai aš jau nukrito, bet aš neturiu bloko, kad šokti ant kito bloko. Fuck. Tiesi, aš karoši greusiu, ai, čia dar nedirbtų, yra jo, turiu pikeksą. Aš karoši tiesiog iki vidurį pragreušiu savo. Tu gali mane žiūrėti, taip ar ne? Ja. Žiūrėjau, pažiūrim ką, bet irgi tai mirsiu. Na tai taip. O tai kaip tu, kaip tave numetė? Aš jau mačiau, kad šovė. Na tai mane šovė yra. Pažiūrėk, čia čestai gal full yra. Viskas. Fuck. Fuck. Pažiūrėk, gal full čestai. Gal ir yra. Pala, aš negaliu, aš su to, aš pikeksą turiu medinę. Ir man dar šakodo. Ai, ta prasme, jeigu ten įtėmai bus, aš vis tiek iš čia negalėsiu, taip, atšokti, iššokti, taip, iš šito bloko. Taip, aš turiu gerus įtėmas, bet, taip, man vis tiek reikia ateis. Pala, gal torta? Taip, šok vieną kartą. Ne, žiūrėk, viską, žiūrėk, tobulą. Pala, taip, turiu svordą. O, dar lanką turiu, žiūrėk, gerus įtėmas turiu. Pala, viską karočiai imu ir tiesiog reikia bėgti iš čia, kad mane dar niekas nematė. Viskas. Va, pavalgom. Oh my god. Viskas. Taip, turiu visą setą, pakankamai gerą. Lanką turiu su 20 strėlių. Jo, viskas. Puh. Dabar aš lauksiu tiesiog, kad... O, matau vieną jau, viršų yra. Lemba, jie trysia čia, ne? Tu mane žiūrė, ar ne? Jo. Jo, ir man... Jo, jis lakia. Žudėk. Lengvai sakai. Jis bėga pagal... Viskas tavo reip čia. Jis arti, senu maž. Ai. Badink, badink. Jie būdų. Tikračiai, jasno. Taip, dar žaisim dar kartelį. Visus kartus nelabai paėjo. Bet šitą kartą jau čia turim laimėti. Kažkaip aš tikiu į laimėjimą. Davai, pasistengiam ir... Jo. Laimėsim. Nu čia ta prasme, jeigu nukrysi į apačią ir neturėsi bloku tik pasistatyti, tai čia tai bus. Jo. Žiūrėj, aš turiu neblogus įtėmus, tau nereikia? Na, aš irgi turiu pusiau tokių įtėmų. Aš turiu deimantinį svartą, dar vieną. Aš irgi turiu. Nereikia? Aš du turiu. Ai, nu, aš irgi turiu. Ok, pala. Čia yra, kur padaryti blokus? Aš turiu bloką, jeigu tau reikia. Tai įstatykis tada iki vidurio. Nebus kaip... Kaip tą kartą. Jo. Nežinau. Pasistengsim, kad nebūtų. Žia, mes galim būti pirmi, tipo niekas nesistato. Jo, aš irgi, nu, greitai padarau ir... Šiaip čia trys teamas, mes didelį šansą turime, kad mes laimėsim. Nu jo, bet kaip mes negalim šokinėti, tai čia biškių sunkiau bus. Tai gal mūsų teamai tai užkelins mus. Jo, vienas teamaitas ir mes du nubai. Ateik į vietą. Aš už tavęs. Ai. Aš dar esu padaręs, tipo, kad užlipti, tipo, žiūrėk, op. Op, žia, ateik čia. Plaukti, tai galima, jo. Jo, man rau. Aš netyčia pastačiu. Žia, aš turiu lanką. O, ankštis, nice. Žia, blokus turiu dar. Nice. Čia aš padedu, čia ko man nereikia. Tai aš viską, neturiu strėlių. Ne. Strėlių, jie pas mane nėra. O, žiūrėk. Gal... O, čia ne mūsų teamai, tai myrė. Aš nežinau. Na, tikėkime, ne. Ok. Pala, šia. O, aš antkartį turiu. Nice. Ir tipo, ką mes turiu darom? Mums reikia tipo kažką laukti iš čiųjų. Ar kaip šia? Čia tipo vidurys. Žiūrėjau, matai, ten bėgioja kažkas. Pažiūrim. O, tu streliuoju neradai? Ne, neradau. Turiu lanką ir streliuoju, ne. Žiūrėj, ten vienas, aš matau vieną čiuvaką. Jo, bet tipo, jis gal kažką turi, tai gal geriau neina. Tipo, lauk. Na, mes dviesi vis tiek. Ta prasme. O, aš pavau tavo. Aš čia grosiai iš šono pastačiau, kad būtų galima iš visur užlipti. Kad jeigu ką... O, mūsų teamėtas jau. Aš galvau, jis mėlės jau yra. Ne. Reikia laukti, jeigu jis statusi ir tipo... O, lanką turiu. Aš irgi lanką turiu, bet strėlių nėra. O kas ten tokio žalio? Mes žali ar ne? Mes ne, pas mūsų mėlynas. Ten raudonė. Va, žiūrė, status jau, matai? Jo. Nice. Reikia kažkaip čia... Aš pasakau netyčiai, fuck. Aš prisimenu. Žiūrė čia. Nu, bet vis tiek čia nieko tipo nebuvo tokio baisaus. Jo. O
Aš norėjau tik, ką čia, sniegą paimti, kas jie spėsi patogiau. Aš nežinau, ar mums... ar mums iki jų gal statytis. Ne, bet... tiesiog, o, dar turi. Jo, meškė. Meškė, tai, tiesiog, numuš. Kas šitas žalias daro, aš tai suprantu. Jis turi tiesiog kažką, čia bijoja. Renk, galim duoti įtimą. Žia, mes trysia ir ta tima paskutinė tika. Jo, jo, bet pasiamas strilių būtų žiūri, nice. Tai gal po biškį dedam blokus, kai? Jo, bet tipo... Opa! Nesakyk, kad strelių gavai. Vieną strelę. Oho, pagelbės. Pasitiek, žiūrėk. Ateik čia. Pasitrauk biškį šoną. Palai, padarom taip. Fuck, fuck. Va taip. Dabar galim statyti. Aš turiu vieną strelę. Gerai. Eik, aš greitai. Statysiu, ir tu sakyk, kai jie pradės šaudyti ar kažką, aš bėgsiu iš karto. Gerai. Nieko nedaro? Ne, jis žiūri į visiškai kitą pusę. Pala, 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 vienas apačio yra. Viskas taikys, virš. Pala, jo, pala, aš turiu tą nesąmonę, kad pakelt. Bėg atgal. Kodėl? Tai, ai. Aš pašokau netyčiai. Jo. Ką darom? Mes dviesi nukrytom. Perim. Nu, karočiai, visi viltys į mane. Žodžiu, aš tikiu tavim, davai. Aš turiu obuliuką. Aš turiu obulį. Gerai, nice. Pala. Davai, mušk, nice, kad jie nukristų tiesiog už porto ir viskas. Aš negaliu šokinėti, tame yra esmė. Okei, jie būdų. Jie dega, vien dega. Aš nesuprantu, kaip jis taip kirto. Klarip. Gerai, jeigu jums patiko toks challenge'as, rašykite komentarus jūsų challenge'us, ką mums dar su Masavitu nepalošti. Ir ate. Spauskit like. Jo, spauskit like, prenumeruokit kanalą. Ir ate.